Nieko baisaus, turiu atsarginį ratą, pasikeisime jau ką. Va kurva! Ką daro? Klasėlė, blė! Pareigūnus, blėt! Oi, kurva! Palik merginą, blėt! Palikit, blėt! Eik tu, kurva! Eik tu, nekui! Eik tu, nekui! Palikit, blėt, palikit! Eik tu, nekui! Куда уж ка, блядь? Уж ка! Ай, куда? Ну, что, только что у тебя?